Sveiki, brangų žiūrovai klausytojai. Džiaugiamės, kad prisijungėte prie mūsų. Mes šiandien toliau tyrinėsime šventą raštą. Su jumis būsiu aš, Laurynas, ir pastorius Valius. Labas, Laurinai. Labas visi. Šiandienos tema bus Jėzaus tarnavimas Tyrono ir Sidono srityje. Mato 15:21 parašyta. Iš ten išėjęs, Jėzus pasitraukė į Tyro ir Sidono sritį. Iš ten kalbėsime apie Kristos misiją Tyro ir Sidono srityje, ką mus pamoko viešpatės darbai šiuose regionuose. Taigi, Valiau, kur buvo įsikūręs Sidono miestas? Taip, šita tema tokia labai įdomi, nes mes įpratę kalbėti apie tai, kad Jėzus tarnavo Galilėjoj arba tarnavo Judėjoj, Samarijoj, o Biblija kalba taip pat apie Tyro ir Sidono sritį. Ir jeigu kalbam apie šitos uostamiesčius, tai šitie miestai buvo įsikūrę ant nedidelės kalvos, atgręžtos į viduržemio jūrą. O priešais Sidono miestą plytėjo derlinga lyguma. Šiandieną ten auginami apelsinai, citrinos. O lygumoje, iš lygumos pusės miestą supo mūrai, o prie miesto buvo įtvirtintas uostas. Ir miesto gyventojai, uostamiesčio gyventojai, jie ir vertėsi žvejybą, prekybą ir be abejo įdirbinėjo žemę. Ar Sidono gyventojai buvo susiję su kažkom su izraelitais? Be abejo, kai skaitome Senąjį testamentą, tai pastebėm, kad izraelitai turėjo tuos prekybinius santykius su Sidono gyventojais. Pažiūrėk, kad ir į Dovido dienas. Dovidas iš Sidono pirko kedrų statyboms. Pirmoji metraščių knygoje, 22 skyriuje, 4 eilutėje parašyta. Sidoniečiai ir tyriečiai atgabeno Dovidui daug kedro rastų. Ir taip pat sidoniečiai buvo vertinami dėl savo atitinkamų įgūdžių, kaip ir pirmom karalių knygoje parašyta 5 skyriuje 20 eilutėje, kur yra duodamas įsakymas įsakyti Libane man kirsti kedrus, mano tarnai darbuosi su tavo tarnais ir aš mokėsiu tau tokią tik, kokią tik nustatysi algą savo tarnams. Nes tu žinai, kad niekas pas mus nemoka taip medžių kirsti kaip sidoniečiai. Tai irgi yra atitinkamas įvertinimas jų. O Salomonas, jis sudarė sąjungą su Sidono karaliumi ir vedė Sidono moteris. Ir tada jis pradėjo nuolaidžiauti sidoniečių religijai. Kaip pirmoji karalių knygai, 11 skyriui 5 eilutėje parašyta, Salomonas sekė sidoniečių deivę Astarę ir pasibjaurėtina amonitų milkomą. Ir taip pat prisimink karalių Ahabą. Ir Ahabas irgi sudaręs buvo sandoras su Sidono karaliumi. Ir dėl tos sandoros Baalo garbinimo kultas paplito Izraelyje. Kaip pirmoji karalių knygoje 16 skyriuje 31 eilutėje parašyta. Negana jam buvo kartuoti Nebato sūnaus Jerobamo nuodėmes. Jis paėmė žmoną sidoniečių karaliaus et Baalo dukterį Jezabelę ir pradėjo garbinti Baalą bei jam tarnauti. Taigi, vat, tie tekstai parodo, kad izraelitams apsimokėjo daryti sąjungą su Sidono ir Tyro gyventojais, nes gaudavo kažkokį tai pelną, bet jie mokėjo brangią kainą, izraelitai perėmė jų dievus ir jų kultūrą, ir toks tarnavimas, kurį tęsė pranašas Elijas tomis dienomis. Jis būtent turėjo vėl izraelitus raginti sugrįžti prie gyvojo Dievo.
Čia tuo pačiu tęsiant iš karto kyla klausimas, ar Dievo pranašai, ką nors kalbėjo apie Sidoną ir Tyrą? Be abejo, šventajame rašte yra nemažai tekstų, kur yra užsiminti šitie miestai, Tyras ir Sidonas, ir galim pasižiūrėti keletą pranašų, kaip pranašas Izaijas 23 skyriui 13 eilutėje. Jis pranašauja, kad Chaldėja buvo ta tauta, kuri užsimojo Sidoną paversti dykumos žvėrių buveinę. Chaldėjai statydinosi apsiausties bokštus, nugriovė Tyro rūmus ir pavertė miestą griuvėsiais. Jeremijas rašė 25 skyriui 15 eilutėje: štai ką man sako Viešpats, Izraelio Dievas. Imk šią pykčio vyno kupiną taurę iš mano rankos ir privers gerti iš jos visas tautas, pas kurias tave siunčiu. Ir 22 eilutėje: visus Tyro karalius, visus Sidono karalius, taip pat salų anapus jūros karalius. Taigi, matai, pranašai pranašavo teismą šito miesto gyventojams. Ir pranašas Ezekielis 28 skyriui nuo 21 iki 22 eilutės parašė: žmogau, atsisuk veidu į Sidoną, pranašauk jam ir sakyk: taip kalba Viešpats Dievas, tikėk manimi, Sidone, ateinu prieš tave. Taigi, matai, nemažai pranašysčių, kurie nukreipti prieš šitos miestus. Tai izraelitai puikiai žinojo, kokią, kaip sakyt, neigiamą įtaką jiems tas miestas, tas regionas visas įnešė praeityje, ne? Tai ir požiūris, ko gero, jos nebuvo labai teigiamas. Nežiūrint to, Jėzus nuvedė mokinius į šį regioną. Koks to tikslas? Tai turėtų kelti daug nepasitenkinimų, ar kaip čia sakyt, kontroversiškas poelgis. Iš tikrųjų, mokiniai turėjo vertinti šitą pagonišką regioną, Tyro ir Sidono sritį, iš negatyvios perspektyvos. Kaip ir negatyvus požiūris buvo į Samarijos gyventojus, taip ir negatyvus požiūris turėjo būti ir į šitą sritį. Nes fariziejai atitinkamai irgi nuteikė žmonės prieš tuos kitataučius, pabrėždami, kad jie yra ypatinga išrinkta tauta, o pagonės yra neverti Dievo malonės. Ir be abejo, visa šita istorija, visa ta praeitis irgi darė tam tikrą įtaką. Bet turėtumėm atkreipti dėmesį, kad mūsų Viešpats Jėzus, kai nuvedė mokinius į Tyro Sidono sritį, tai nuvedė tuo tikslu, kad galėtų juos pamokinti, kad galėtų jiems atskleisti tam tikras pamokas. Nes visų pirma, netgi tokiame stabmeliškame krašte yra žmonių, kurie turi poreikius, kurių negali patenkinti jų kultūra. Tai yra žmonės, netgi toje srityje ieško kažko tai daugiau, negu gali duoti jų kultūra. Ir antra, mokiniai turėjo pamatyti, kad netgi blogą reputaciją turintys miestai, netgi tuose miestuose yra žmonių, kurie ieško tos išgelbėjimo žinios. Pažiūrėk, evangelistas Morkus 3 skyriuje nuo 7 iki 8 eilutės parašė: Jėzus su savo mokiniais pasitraukė prie ežero, įkantin sekė didelė minė iš Galilėjos, taip pat iš Judėjos, Jeruzalės ir Idumėjos, iš Užjordanės bei iš Tyro ir Sidono šalies atvyko daugybė žmonių, kurie buvo girdėję apie jo darbus. Taigi, matai, netgi į Izraelio teritoriją keliaudavo iš Tyro ir Sidono, kad galėtų pasiklausyti Jėzaus. O kaip yra, Valiau, tai iš vienos pusės, kieno įtaka gali nugalėti? Čia, žinai, toksai iškart klausimas apie tos toksinius santykius, kaip sakant, aš nežinau, kenksmingus santykius. Ar ne, pavyzdžiui, Izraelio karalius ten veda Sidonietę, bet ne jisai, tai gal ne jinai tampa Izraelį, kaip sakyt, ne jie tampa krikščionį, o pagonybė įtraukia į Izraelį. Jo, tai jie... Šiuo atveju atvirkščiai. Taip,
kaip mum įvertint praktiškai mūsų kasdienybė, kad mes susidedam, aš nenoriu sakyti, vėl susidedam, subendraujam su kažkokiais žmonėm ir kieno įtaka nugalės. Kur yra tas pavojus, kad ne mes paskelbsim Dievo žinę, bet mus nutemps kur nors žemyn. Tai čia yra tikėjimo, jos suprantu, čia yra tikėjimo klausimas ir daug kas priklauso nuo tavo asmeniškų santykių su Dievu ir asmeniško Dievo pažinimo. Tai yra, jeigu tu skaitai šventąjį raštą ir raštas dėl tavęs yra autoritetinga knyga ir savo gyvenimą tvarkai pagal Dievo žodį ir atpažįsti savo nuodėmes, savo silpnybes, tai tu meldiesi Dievui, tu bendrauji su Dievu. Ir Dievas tave sustiprina, jis suteikia tau jėgų ir duoda tau išminties ir pakreipia tave, kad tu eitumėj tam tikrų kelių. Ir todėl mes galim sakyti, taip mes gyvenam pasaulyje, mes susidurėm su pasaulio įtaka, bet jeigu tu pasitiki Dievu, tai Dievas, na, apsaugoja nuo blogio įtakos. Kame tada buvo problema, kad Izraelitas, į Izraelį sidoniečiai partemdavo pagonybės? Tai Izraelio tautos jėsų... nuosmukis. Taip. Tautos nuosmukis. Jeigu Izraelitai būtų laikęsi Dievo žodžio, tai pagoniška religija nebūtų įleidinėjusi šaknis į jų žemę. Bet dėl neištikimybės, dėl to, kad jie nevykdė Dievo valią, didžioji dalis nusigręžė nuo Dievo žodžio. Karalius Ahabas ieškojo savo malonumų, gyveno dėl savęs, tai, na, blogia įtaka ir paplito. Aha. Gerai, grįžtant prie istorijos ir prie Kristaus apsilankimo Sidono regione. Ir ten pribėga moteris ir šaukia si pagalbos. Kas čia įdomu. Per istoriją, valiau. Galėtumėm paskaityti šitą istoriją, nes čia gana taip įdomiai aprašyta keletas skirsnelių. Evangelistas Matas 15 skyriui nuo 22 eilutės parašė. Ir štai iš anų krašto atėjo viena moteris kananietė ir šaukė. Pasigailėk manęs viešpatė Dovido sūnau. Mano dukterį baisiai kankina demonas. Bet Jėzus neatsiliepė. Tuomet priejo mokiniai ir ėmė jį prašyti, išklausyk ją, nes jis sekioja iš paskos šaukdama. Jėzus tarė, aš esu siūstas tik pas pražuvusias Izraelio namų avis. Tada moteris pribėgusi puolė ant žemės maldaudami viešpatė, padėk man. Jis atsakė, nedera imti vaikų duoną ir mesti šunyčiams. O jis sako, taip viešpatė, bet ir šunyčiai ėda trupinius, nukritusius nuo šeimininko stalo. Tuomet Jėzus tarė jai, o moterie, didis tavo tikėjimas. Tebūna taip, kaip prašai. Ir tą pačią valandą jos duktė pasveiko. Štai toks įvykis, kurį aprašė Matas. Ar tai, kad buvo paminėta, jog jinai kananietė kažką sako, ar tai tiesiog elementarus faktas? Matas, kadangi jis rašo daugiau žydams, jis kreipia dėmesį į Dievo tautą, akcentuodamas, kad Mesijas atėjo, tai galime suprasti, jog jis matė reikmę įvardinti tuos moters kilmę. Tai yra, jis rašydamas galėjo praleisti, galėjo nesakyti, kad ji kananietė. Tai klausimas skaitytojas, ką jis būtų praradęs. Bet Matas įtraukė šitą žodį ir tuo pat metu jau pabrėždamas, kad ji kananietė, atitinkamai sustiprino žydų tokį stereotipinį mąstymą. Nes žydams tai kananiečiai, na, be abejo, ko gali tikėtis iš kananiečio ir ypatingai iš kananietės. Ir tai buvo tokie kaip nurašyti žmonės. Ir dėl savo to išdidumo, dėl savo išsikelimo, na, tas žodis kananietė ypatingai turėjo įstrikti.
Ir vadinasi, jeigu ta moteris kananietė, tai galima tikėtis, kad, žodžiu, na, Jėzus nuo tos kananietės kaip ir nusisuks. Nes taip paprastai būtų pasielgę patys žydai, pirmo amžiaus žydai. Ir todėl aš sakyčiau, kad, na, čia tokia etiketė, kuri priklijuojama žmogui. O žinai, kai žmogui priklijuojama etiketė, tai daro įtaką kitiems. Bet mes matom, kad būtent ta kananietė ir dar moteris iš Sidono regiono, jinai pavadina Jėzų Dovido sūnau. Ar tai nėra Dovido sūnumi, ar ne? Ar tai nėra kažkas, kad, kaip sakyti, nepridera jai to žinoti? Ne tai, kad nepridera, bet iš kur jie žino tai? Taip, jeigu pasižiūrėsime tas žemės, tai yra Izraelyje. Kodėl tie Sinedriono nariai, ar tie, kaip sakant, daugelis tų fariziejų, kodėl nepripažino Jėzaus kaip Dovido sūnų? Kodėl jie neišpažino, kad jis, o šitą kananietę iš jos lūpų tikrai negali tikėtis, kad ji išpažins, na, izraelitų tikėjimą ir Jėzų pavadins Dovido sūnumi. Tai yra, iš kur pas kananietę tas žinojimas Senojo testamento pranašysčių ir tas supratimas, kad Jėzus yra Dovido sūnus, kad jis įkūnija tas pranašystės, jis yra tų pranašysčių išsipildymo centre. Tai šitas momentas, jis taip laužo stereotipą, nes kaip ir, pažiūrėk, kai Matas aprašo šitą įvykį, jis akcentuoja, kad ji kananietė ir iš kartais kalba, kad ji išpažįsta Jėzų kaip Dovido sūnų. Tai yra, jeigu vienas žodis kananietė sukelia tokią neigiamą reakciją, tai žinai, kad kananiečiai tai buvo visą laiką priešai, o išpažinimas Dovido sūnus verčia kitomis akimis pasižiūrėti į šitą moterį. Tai yra, laužo šitą stereotipą. Tai, ko nesitikė, ji pasako tuos žodžius, kurių tu nesitikė. Čia dar toksai klausimas. Tada nebuvo nei YouTube, nei medijos. Valiu, kaip tada informacija sklisdavo? Tai sklisdavo iš lūpų į lūpas ir tai turėdavo nueiti gana tiksliai vis tiek, kad taip įvardinti. Aplinkiniai regionai žinojo apie Jėzų. Be abejo, ten kalbant apie tos ryšius, tai žmonės, matai, mes turėtumėm suprasti anometinę aplinką, kad buvo paplitusi piligrimystė ir vadinasi buvo sutvarkyti tie ryšiai ir informaciją žmonės perdodavo iš lūpų, iš, kaip sakant, susitikę vieną su kitu. Ir jiems nebuvo. Jo, jiems nebuvo ten kažkokios tai problemos keliauti iš vieno miesto į kitą, nes jie buvo pripratę prie tokių ilgesnių kelionių. Ir todėl prisimink, kad Jėzus save pavadino keliu. Sako, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Kodėl jis save pavadino keliu? Todėl, kad žmonės būdavo nuolatinėse kelionėse ir jų gyvenimo būdas buvo siejamas su keliu. Mes jau kitaip, mes jau turim internetą, mums jau mažiau reikia judėti, mes jau, kaip sakant, informaciją gaunam kitų būdų. Bet tuometiniai visuomeniai, žodžiu, tos aplinkybės visai kitaip vertinamos. Aha. Ir grįžtant prie tos moters problemos, taigi jos dukterį kankino demonus. Klausimas, ar reikėjo tikėtis, jog tuose regionuose siautės demonai. Kaip jie identifikavo, kad tai būtent demonas yra, o ne kaip nors natūralus koks reiškinys, apskritai demonologija ten tokia. Klausimas. Taip, paprastai pažiūrės iš pačių pirmo amžiaus žydų perspektyvos, tai demonams, na, kur gyventi jiems, kur būti, tai be abejo pagoniškose kraštuose. Nes už Izraelio ribų. Nes pagonis būtent užsiminėja kerais, pagonis užsiminėja ten okultiniam praktikom. Tai natūralu, kad per tai jie prisikviesdavo, prisiviliodavo tuos demonus ir demono dvasios darydavo įtakos.
Todėl ta aplinka, žodžiu, pats tas kraštas, na, jau sukuria tokį lūkestį, kad be abejo ten siautės demonai. Aha. O valiau, tas toksai dar kyla diskusija tarp žmonių. Ar skiriasi puolęs angelas ir demonas? Sako, kad demonas tai yra kažkas, kam reikia įsikūnyti, o puolęs angelas neįsikūnė. Ar tu esi girdėjęs tokius diskusijas? Tai jeigu mes kalbam, kaip graikai vadino dievus daimonos, žodžiu, ir kalbam kaip šventajame rašte, na, suprantama, jeigu mes neimtumėm šito žodžio, bet pasiliktumėm prie tos bendros minties, kad demonas tai yra kalbama apie puolusį angelą, kuris sukilo prieš dievą, kuris metė iššūkį dievui. Ir todėl mes galim kalbėti apie demonus kaip tuos, kurie taip pavadinti. Čia reikėtų etimologiją dar patyrinėti ir įsigilinti, kodėl graikų kultūroje tas žodis reiškia dievas, ar turėjo tą kitokią prasme. Bet bendrai paėmus, na, kiekvienas izraelitas, skaitydamas Naują Testamentą, tai, kas parašyta apie demonus, puikiai suvokia, kad čia kalbama apie tuos, na, puolusius angelus. Aha. Rašte parašyta, jog Mesijas turės vykdyti misiją. Guosti prislėgtuosius, skelbti belaisiams Izaijas 61. Taip, guosti prislėgtųjų, skelbti belaisiams laisvę ir atidaryti kalėjimo duris kaliniams. Iškart klausimas, valiau, kodėl Jėzus taip atrodo ignoruojančiai elgesi su kananietė? Nepuolės jos raminti. Taip, atrodo, kad liktais tai nebūtų Jėzaus misijos dalis. Kad Jėzus apsiriboja liktais izraelitais, o ignoruoja tuos kananiečius. Bet mes galim pasvarstyti ir dėl tos situacijos. Pažiūrėk, jeigu paimtumėm tą žmogiškąją pusę, nes į evangelistas Matas aprašydamas, jis akcentuoja tokius dalykus. Jie atrodo tokie nematomi, bet mes juos galim išryškinti iš to, kas parašyta. Jeigu tu matai savo vaiką demono kankinamą, tu matai jo kančią, matai jo blaškimasi, tu negali ramiai tai žiūrėti, tu negali ramiai to priimti. Tai natūralu, kad kyla jausmai ir negali būti abejingas savo vaiko skausmui. Tu ieškosi visų įmanomų būdų, kad išgelbėtumėj jį nuo kankinimosi. O kita vertus, Jėzus tyli ir tas tylėjimas suponuoja mintį, kad jis yra abejingas sidoniečių kančioms. Čia toks labai įdomus, na, kontrastas, irgi toks netikėtumas, nes iš vienos pusės iš Sidono gyventojas, iš kananietės nesitikė jos tokio prieraišumo, iš kitos pusės nesitikė iš Jėzaus tokio abejingo elgesio. Tai irgi verčia atkreipti dėmesį, o kodėl taip Jėzus pasielgia. Čia nesulaukia atsakymų iš Jėzaus, prie jo prieina jo mokiniai ir prašo, jog jis ją išklausytų. Ar ne? Taip. Ir valiu, taigi kokią priežastį jie nurodė, kodėl jisai turėtų ją išklausyti? Na, čia parašyta, išklausyti dėl to, nes ji sekioja iš paskos šaukdama. Tai yra pagrindinė priežastis, kodėl ją reikia išklausyti, kodėl ją reikia paleisti, kadangi jis sekioja ir savo šauksmu trukdo jų kelionę, Ir matai, jie pastebi ne jos išpažinimą, kad jis sakė Dovido sūnau, jie pastebi ne jos reikmę, jie gilę reikmę turėjo savo širdį dėl savo dukrelės kančios, o jie sureaguoja į jo šauksmą kaip į kliūtį. Ir sako, kad tai būtų išspręsta, reikia ją paleisti. Žinai, kaip mes lietuviškai turim kultūrinį posakį dėl šventos ramybės. Taigi, visai, dėl šventos ramybės tu padėk jai. Gerai, čia dar įdomesnis toliau posakis
Jėzus atsako, jog jis yra siūstas pražuvusiam Izraelio namų avim. Kaip, Valiu, pakomentuok šį. Čia gana įdomus tas pokalbis ir be abejo mokiniai visą tai klausėsi ir atitinkama jų reakcija, kaip jie turėjo reaguoti arba kaip Jėzus kalbėdamas, na, sukėlė juose tam tikras mintis, nes Jėzaus žodžius jie turėjo lyginti su tuo, ką jie žinojo, su savo įsitikinimais. Ir kokie Jėzaus žodžiai atitiko jų įsitikinimus, o kokie jo žodžiai netitiko jų įsitikinimu. Ir pirmiausiai Jėzus panaudoja žodį avis. Ir jeigu naudojama šitas žodis, tai be abejo atkreipiam dėmesį į ganytojišką darbą, nes ganytojas gano avis. O Jėzus yra ganytojas. Ir jis atėjo pas pražuvusias Izraelio avis, kad jie susigražintų pas save. Mes žinom, kad avis pasižymi baikštumu. Ir jeigu kuri nuklysta nuo bandos, ji pati nesusiras kelio sugrįžimui į bandą. Ją reikės ieškoti, jos reikės ieškoti ir suradus pargabenti į bandą. O šita moteris ne iš Izraelio avių. Tai yra, ji yra kaip iš, na, dvasinė prasme kalbant, iš kitos bandos, metaforiškai kalbant. Tai ar ji gali tikėtis tokios pat globos ir tokio pat dėmesio, kaip ir izraelitai, kurie nuklydo nuo tiesos ir kurios irgi reikia pargabenti pas viešpatį? Čia yra vat, būtent tas klausimas. Tai yra, kaip tu vertini būtent tas, tą pagonę. Ir mokiniai, kai klausėsi Jėzaus, atrodo, viskas tai atitiko, na, jų supratimą. Nes prisimeni, kažkur parašyta, kad Jėzus sako, siūsdamas savo mokinius, sako, nekeliaukite nei ten, nei ten, bet eikite pas pražuvusias Izraelio namų avis. Tai vadinasi, Jėzaus mokyme buvo tie žodžiai. Ir šiuo atveju, tai kitas dalykas, į kurį reikėtų atkreipti dėmesį. Žmogus, kuris išpažįsta Jėzų Dovido sūnumi, ar tas žmogus iš tikrųjų nėra pražuvusi Izraelio avelė, netgi jeigu nepriklauso Izraeliui. Bet jau tas pats išpažinimas ar neparodo, kad, na, ieško to tikrojo Dievo ir ieško to gelbėtojo, kuris gali išgelbėti iš tos padėties, kreipiasi į Izraelio tikėjimą, pripažįsta, kad tai, ką parašė Senojo Testamento pranašai izraelitai, yra tiesa. Prisimink, Paulius ten Atėnuose citavo poetų raštus. O jie vietoj to, kad cituotų ten savo sidoniečių ten raštus, kokios nors ar jų pranašystas, jie pripažįsta Senąjį Testamentą. Tai labai toks kontrastas, labai įdomus jos toks tikėjimas. Ir ji nesitraukia nuo Jėzaus, o puola prieš jį, maldauja, jog jis jai patėtų. Aha. Ir čia mes matom, kad Jėzus nepuola jai padėti. Jisai pasako, nedėra imti vaikų duoną ir mesti šunyčiams. Taip, Jėzus laikosi tos nusibrieštos pozicijos. Jis prieina iš tos perspektyvos, neskubėdamas, bet žinodamas, ką jis darys, bet tuo pat metu savo elgesiu sukeldamas daugelį minčių. Mes kiekvienas turim savo minčių pasaulį. Ir atitinkamas elgesys paskatina mus atitinkamai mąstyti. Ir kai mes svarstom apie vieną ar kitą elgesį, mes lyginam su kokiu nors standartu ir galvojam, tai teisinga ar tai neteisinga. Ir kai viešpats pasakė, nedara imti vaikų duoną ir mesti šunyčiams. Čia gana toks įdomus, įdomi patarlė ar įdomus toks sulyginimas galbūt. Tiesa yra ta, kad vaikai yra labiau mylimi nei šunyčiai. Ir jeigu paėmi vaikui skirtą duoną, kad atiduotumai šunyčiams, tu tuo parodai, jog vaikas ir jų poreikiai tau nėra svarbus. Tai yra, mes galime į šitą pamokymą pažiūrėti iš tos perspektyvos. Tiek tame pamokyme yra tiesos. O duona visuomet dedama ant stalo, kad vaikai galėtų ją valgyti, tai džiugina ir vaikus ir leidžia jiems žinoti, kad jie yra mylimi. O šunyčiai, jie
tokio džiaugsmo, kaip žmogus neišgyvena. Jų vertė nėra tokia kaip vaikų. Ir šunyčiai niekuomet neprilygs vaikams. Iš vis čia toks sulyginimas pačių žydų sampratoje gana toks, na, keistas sulyginimas. Nes tu gali lyginti panašius dalykus. Bet kaip tu gali sulyginti, jeigu dalykai yra nepanašus? Kaip tu gali žmogų sulyginti su šunimi? Ir šitą... Vadindavo pagonis šunimis. Jo, žydai vadindavo pagonis šunimis. Tai irgi turi savo istoriją. Bet šitas aforizmas yra teisingas, jeigu jis taikomas teisingame kontekste. Nes jeigu šeima susirenka prie stalo ir vaikai nori valgyti, ten dedi duoną, tai nemėtai ten šunyčiams. O jeigu šitą aforizmą pritaikai kitame kontekste, tas aforizmas įgyja visiškai kitokią reikšmę. Tai jeigu manai, kad vaikai yra izraelitai, o pagonis yra šunyčiai, tuomet vat, būtent tas pamokymas įgyja negatyvę prasme. Nes viename kontekste tas pamokymas turėtų vienokią prasme, o šitame kontekste, kai žydai nusistatė ir turi tokį negatyvų požiūrį ir santykį su pagonėmis, tai parodo, kad jie šito posakiu sumenkindavo pačius pagonis. Ir tas palyginimas, tai štai mes izraelitai, mes turim duoną, štai mes turim tą dvasinį maistą, mes tai gaunam iš Dievo. Na, o jūs pagonis, jums ten nebėra ten dalinti su jumis tomis palaimomis ir panašiai. Tai yra ta perspektyva, tai tokia pagonis žeminanti perspektyva. Aha. Na ir moteris tą jo pasakymą supratus vienai par kitaip, ką jinai atsako. Tai gana įdomu, kad ji pratęsė Jėzaus mintį, nes šiuo atveju tu galėtumėj sureaguoti visai kitaip, nes jeigu Jėzus pasako, nedara mesti duoną šunyčiams, tai žinai, kaip šiuolaikiniai tam tikra dalis krikščionių labai jautrus yra ir jie greitai įsižeidžia. Ten, jeigu išgirsta kokius tai žodžius, jų adresu, iš karto toks įsižeidimas ir toks pyktis ir panašiai, jo, tos moteriškės reakcija visai kitokia. Tai yra, jie pratęsė Jėzaus šitą aforizmą, nors Jėzus nieko nekalbėjo, taip dėmesį, kad nėra parašyta, jog čia šeimininkas deda duoną ant stalo. Tai yra, ji pati išplėtoja šitą pamokymą. Šunyčiai ėda duonos trupinius netyčia nukritusius nuo šeimininko stalo. Tai yra, tu matai, kad jie įsiklauso į Jėzaus žodžius ir ji tuos žodžius įdeda į tam tikrą kontekstą, kuris irgi atitinkamai nukreipia, kokia linkme reikėtų dabar mąstyti. Tai galim suprasti, kad jeigu mes kalbam apie tuos pamokymus, aforizmus, tai, ką Jėzus kalbėjo, ir kai kurie aforizmai labai tokie keletas tik tai žodžių, o klausimas, kaip juos suprasti, į kokią kontekstą juos įdėti. Bet šiuo atveju, netgi jeigu aforizmas yra užbaigtas pats savyje, jis gali būti praplėstas naujomis detalėmis ir tuomet tas pamokymas įgyja pilnesnį vaizdą. Nes kaip mes suprantam Jėzaus žodžius, kaip mes suprantam jo pamokymus, kokias išvadas darome iš tų patarlių, ar mislių, ar žodžių tų trumpų palyginimų, ar alegorijų, ir kiek tos išvados yra teisingos. O jis suprato Jėzaus žodžius ir vietoj to, kad jis įžeistų ir pasipiktintų, nes na, ji kaip ir galėjo save priskirti prie šunyčių, ji priema pamokymą ir netgi praplėtojusi šitą mintį, ji atranda sprendimą šitame pamokyme. Na, sakyčiau, čia galbūt ne kiekvienas teologas tai sugalvotų. Toks jos prieimas. Optimizmo. Neša optimizmo valiau.
Čia toks, na, pozityvus toks priejimas. Tame Taip, pozityvus. negatyvume sugebėjo atrasti pozityvumą. Aš buvau vienoje diskusijoje, kur irgi buvo sukritikuotas vienas žmogus labai stipriai, viena tokia moteris. Ir vietoj to, kad jinai pasipiktintų irgi, jinai pamastė ir sako, gerai, kaip tavo nuomonė turėtų būti? Na, aš esu toksai, manau, kad tai yra pavyzdys kiekvienam iš mūsų išgirdus kažkokią kritiką ar kažką tai. Nepult ten įsižeist, užsikėtinti ar kažką, bet apmastyti. Tai nereiškia, kad tu jums įkeisit, bet apmastyti gal tame yra pagrindo. Iš tiesų, būtent nesikaršiavimas. Ir mes matom šitam pavyzdį irgi, man tai labai jisai įdomus toksai. Ta prasme, jinai nepuola nei ginčytis nieko, bet nuolankiai aiškinai dėl savo vaiko kovoja. Tas irgi mus stato į tam tikrą poziciją. Gerai, bet po jos atsakymo mes matom, kad Jėzus jos tikėjimą pavadino didžiu. Ar ne, Valiu? Taip, tai yra Jėzus, sako, didis tavo tikėjimas. Tai yra, jis ją įvertina, tai yra, parodo, kad jos mąstymas, jos pasirinkimo kryptis yra, na, teisinga, netgi tokiam išbandyme, o kaip jau tu paminėjai, kai yra tam tikra kritika arba koks negatyvus žodis pasakoma žmogaus atžvilgiu. Vietoj to, kad įsižeistumėjai, tu turėtumėjai suprasti, kad esi išbandoma žmogau. Kas yra tavo širdy ir koks tu esi ir kaip tu sureaguoji ir kiek stiprus tavo tikėjimas, kad tu atsilaikytumėjai ir tas pasiliktų tavyje tas dvasios vaisius. Tai antra, jūs tikėjimas, kai jeigu Jėzus pavadino didžiu tikėjimu, tai tikėjimą galime laikyti sektinu pavyzdžiu. Nes yra ko pasimokyti iš to įvykio. Tai visa ta istorija, įvykis tas aprašytas iš tokių kontrastų, kur įtraukiami ir žmonių stereotipai, ir tas stereotipinis mąstymas, ir nebūdingi tokie pasisakymai, ir keistos reakcijos, netikėtos reakcijos. Ir iš vis tas įvykis turėjo užsifiksuoti mokinių protuose, nes Sidono ir Tyro srityse nėra ten pernelyg aprašyta, kad būtų daug kažkokių tai darbų atlikta. Bet tas būtent įvykis ypatingai išryškintas ir tai turėjo užsifiksuoti mokinių protuose, nes tai tikrai neįprastas įvykis. Ir kai mes susidurėm su menkinimu ir turėtumėm tikrai nemaištauti, neįsižeidinėti, bet nuolankiai laikytis Dievo pažado. Nes atlaikę iš išmėginimą mes gaunam viešpaties palaiminimus. Rezumuojant, Valiau, tai visgi ko pamokomus šis įvykis? Na, mes neturėtumėm būti šališki žmonėms. Pasaulyje taip yra įprasta užkabinti etiketę kam nors ir na, paskatinti žmonės mąstyti iš tos etiketės prizmės, bet tai labai apriboja. Prisiminkai, Atėnuose Paulius kalbėjosi su tais epikūrininkais, stoikais, tai žodžiu, jie užkabino ten jam etiketę. Kad, žodžiu, na, štai pradėjo jie šipsuotis ten, tyčiuotis iš jo. Žodžiu, sakydami ten, nu, pažiūrėkit, ką jis kalba apie mirusį prisikelimą, nu, koks graikas gali tikėti mirusį prisikelimą. Tai yra tokia nuvertinanti kalba. Bet atsirado žmonių, kurie nepasidavė tai etiketės skirtiems bruožams ir žmonės savarankiškai priėmė sprendimus. Taip yra dalis žmonių, kurie na, gyvena pagal etiketės. Ten, jeigu išgirdo kažkas, užkabino kažką, tai neteisingai etiketė žmogus tuo mėgaujasi, nes jis nėra išmokintas analizuoti ir savarankiškai mąstyti, jis yra priklausomas nuo kitų. O yra žmonių, kurie tai sugeba ne per stereotipus arba etiketės vertinti kitus, bet pažiūrėti žmonės per Dievo meilės prizmę. Aš manau, kad šitą pamoką mes turėtumėm išmokti. Iš šito įvykio. Aha. Dar, žinai, tas kontroversiškai tokia mintis, kur
sako, ir nebėra nei žydo, nei graiko, ar ne, nei vyro, nei moters. O ši čia atrodo, kad ta istorija atrodo labai labai taip pat skiria, ne, vis tiek yra išrinktoji tauta ir yra pagonis. O toks Taip. pirmas, netyrinėjant šitos istorijos giliau, taip lengvai ją perskaičius, iškart pirmas toks įspūdis. Va, Jėzus rušiuoja žmonės, žinai. Taip. Čia tas aprašymas ir pats stilius ir tie žodžiai, kuriuos Matas panaudoja, tai ir, manau, toks lūkestis ir buvo iššaukti tokią reakciją, kad skaitant tuos sakinius, skaitai pirmą sakinį, aha, sutinki, skaitai antrą sakinį, jau nebesutinki, jau kažkoks keistumas atsiranda. Ir taip mes mokinamės, reaguodami į tas istorijas, į tos įvykius, kurie aprašyti. Ir šventoji dvasia dirba prie mūsų proto, skatindama ieškoti atsakymą, o kodėl būtent taip. Ačiū tau, Valiau. Ačiū žiūrovai ir klausytojai, kad buvote kartu. Šiam kartui tiek ir lauksime jūsų prisijungiant sekančią savaitę tolimesniam Biblijos tyrinėjimui. Sudie. Sudie.